Gerai, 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 dėk ten. Dėk, dėk, dėk. Aš tau toj, toj paduosiu plytas. Toj. Garbė Jėzui Kristui. O, per amžius amžinosius, amen. Na, užeik, užeik. Pasitrauk, atsargiai. O, tai. O, tai. O. Daug dėdė kunigė apie jūsų veiklą girdėjau, bet kad šitai... A, gyvenimas, dukra mano, dažnai priverčia nusileisti iki žemiškų darbų. Jūs pati net požemių patys sutvarkyti negalim. Pasirodo, reikia leidimo iš ministerijos. Komisijos eina, eina, naudos jokios. Atrodo, rankus idėja nesėdim. Nuo ryto iki vakaro parodyti, va. Ir nėra ko. Ką gražu? Labai gražu. Gražu. Na, eime, eime, papasakosi, kas mūsų giminėje girbėt. Kaip ten laikosi mūsiškiai. Kada viskas atbėgs. Man dėdė kunigė buvo labai nemalonu jūsų šitą klausti, bet supraskit mano padėtį. Taip, taip, dukra, aš suprantu. Aš suprantu viską. Supranti, Saulius nėra artima giminė tavo dukra. Išeitų lyg ir trečios kartos pusbrolis, tačiau čia svarbu ne vien kraujo ryšiai. Dievas sujungia moters ir vyro sielas. Skoro neatsitiks taip, kad kada nors prabūdęs giminystės šauksmas privers bodėtis meilę. Bet nuo togi niekas nėra apdraustas, dėdė, net ir svetimų kraujo ryšių žmonės. Dukra mano, Dievas mums atleidžia mūsų nuodėmes, o gyvenimą šio kerto, kai mes pasirinkame patys. Jūs supraskit, dėdė, kaip aš norėčiau, kad viskas baigtųsi gražiuoju, be apkalbų, su jūsų palaiminimu. Aš viską suprantu. Tai atleidžia jiems viešpats. Bet Silvija ir Saulius, kaip myli vienas kitą dėdę. Aš suprantu, dukra mano. Matai, Sauliau, dabar ne praeities, ne priešų reikia ieškoti, o žmonių, su kuriais galėtum dirbti. Ir tau nauda, ir Lietuvai nauda. O kvailių ministerija yra, buvo ir bus, ir čia nieko nepadarysi. Kaip mano senelė sakydavo, link šūdą ne iš... Baimėsiu dėl kvapo. Tai su mišku baigiai? Viskas. Visiškai? Kvit? Kvit. Nelengva tau bus vienam tokį žemės gavalą apdirbti. Iš tėvo pagalbininkas irgi menkas. Traktorių iš dėdės Juozo pasiskolinau. Dabar vis lengviau. Kaip gaučiau linų kombainą. Linų kombainą. Tai nu, kombainas, Sauliau, dalykas rimtas. Turbūt girdėjai, kiek biržai dabar kainuoja linų kombainas. Kainuoja. Matai, Sauliau, aš tau taip pasakysiu. Be valiutos tu kombainų nenusipirksi. Beviltiškai. Žinau. O, ačiū. Kaip manai, tenai, kiek jis galėtų valiutą kainuoti? Na, tai tiksliai. O koks skirtumas, kiek svarbiausia, kad tu tik neturi. Tas tai tiesa. Klausyko, jeigu keliesi, aš čia galvau susidėjus. Keliesi. Palauk, yra dar vienas kelias. O kodėl tau nenusipirko, sakysim, kombaino kreditą? Pažįstu keletą vokiečių, galėčiau pakalbėti. Kreditą neblogai, bet procentai prisideda. Procentai procentam nelygų. Aš tau taip pasakysiu, vokietis iš tavęs daugiau nepaims, negu jam priklauso. Na gerai. Tai jeigu mes keliesi susidedam... Kam tie keliesi, viešpatė? Kam jie tau reikalingi? Mes tu išgalvus tą bandos psichologiją. Nusipirksi vienas, turėsiu, tavo daiktas bus. Nereikės tau išnuomosi kitam. Šeimininkas, Sauliau, visada yra šeimininkas, patikėk manim. Bet mokėti tai irgi man vienam reiks. Mokėti reikėjo. Palauk.
jeigu pabandyt, jeigu mes su vokiečiais sutartumėm, kad jiems visai tavo pinigų nereikia. Kaip? Tu su jais atsiskaitysi vienais. Atsiprašau, telefoną. Alo? Valgyt nori? Ne, ne. Ačiū, dėl manęs nesirūpinti. Būtent tak, vajausiai, būtent tak. Kaip jaučiatės? Kaip visada juokaujat? Ačiū, ačiū. Pone Olsonai, jeigu jums mano pasiūlymas priimtinas, tai aš kitą savaitę galėčiau atskrist. Ach, jūs pats norite atvažiuoti? Okei, dar geriau. Lauksim, sutarėm. Auf Wiedersehen. Sveikas, tėvai. Sveikas, sveikas, sūnum. Tai ką, visi kumelės užpakalį žiūri? Negi atvirkščiai. Negi jį mano žiūrės. Ai, tu, tėvai, negudrauk, tu žinai, apie ką aš kalbu. Ne tam aš tavo iš kolūkio traktorių pirkau savo galvą rizikuodamas, kad kiti jo važinėtų. Ne už ačiū, sūnum, ne už ačiū. Saulius mano dirvos suorė. Kasėjau, pasėjo. Papakėjo. Pat žinai, koks iš manęs traktorininkas. Argi geriau, kad dykas be darbo stovėtų. O, Staseli, sveikas. Labas, mama. Sveikas, vaikeli, sveikas, va, kaip gerai. Pienelio pamelžiau. Išgerk. Oi, daug nepilka. Ne, tu, ne. Įdėk davai. Na, kaip vaikeli, vieni, ką? Ačiū, mama. Tėvai, aš tavęsgi nekaltinu, kad davei. Bet Saulius irgi galėtų žmoniškai šnekėtis. Kam jam tie durpynai? Tie 5 hektarai. Aš nusipirkčiau gretimą plotą, jau būtų šis tos. Ką jis tai marmulinė veiks, a? Tai ką jis tau neparduoda? Stasys nepirkti nori. Ką? O nori, kad Sauliukas jam padovanotų. Nedovanoja, neparduoda, liaukis kudikavusi. Užsiimk savo darbo. O tu manęs nevarinėk. Pats ant kieno žemės sėdi. Kad ne aš tai ne tų hektarų neturėtum atsirado. Ne apie tai dabar šnekam. Ar apie tai, ar ne apie tai. O aš per balių sakiau, kad Lionginas turi pasitarti visų visais, kad prieš atiduodama žemę savo... Su kuo tartis? Negi nematei, kad nesitarė kaip... Vilkai vienas į kitą pradėjo žvaragliuoti. Visi tau vilkai. Nevažiuotum, tėvai, pas dėduką, a? Snekteltum, kol dar nevėlo. Aš prašiau, kad leistų įsikasti kanalą ligi tvenkinių. Saulius susispyrė. O dėdukas jau čia abejoja. Su dėduku reikia tartis, a, tėvai? Tai ko tau, Stasy, reikia? Durpyno ar kanalo? Ne, tėvai, aš žinau, ko man reikia. Na, iš pradžių, kad neišgazdintum, prašy kanalą. Teisybė, kokie tėvai, turi būti ar ne? Ar tau Stasys, kai jam sekėsi gyventi, nepadėjo? Tai aš sakau, kad nepadėjo. Ne sau. Jūsų anūkui prašau. Kuo jis blogesnis už kitus? Tai va, tas ir yra, sūnau, kad visi lygus. Vienam duosi žemės, tai kiti sukils. O kas liks iš tos žemės, jeigu jie taip po gabalą visi išgrobstysim. O be to, Jozai, aš tau turiu pasakyti, kad gyvenimas pakrypo truputį kita vaga.
Aš ketinu vesti. Tu? Nešauk, nekurčias. Ramutė Urnežienė parsivesiu. Gal tu tėvai visai kvantelėjai? Šitą davatką iš pašilės. O tu jos davatką nevadink, užuot tėvai ranką pabučiavęs. Kai proto nebėr, geriau arkliui subinę. Važiuok, važiuok, važiuok. Rytoj vėl ateisi. Sauliau. Sveiki, gyvi. Labas, Angelė. Labas. Sveikas. Atvažiavom pasižiūrėti, kaip naujam Lietuvos ūkininkui sekas. O matai, kaip sekas? Tai matau, kad gerai sekas. Neblogai, bet darbų tai tikrai labai daug. Vienas vos suspėjo apsisukti. Na, aušros lygi su temos plūšu. Koks jo vardas? Danas. Danas? Mhm. Geras, sakys, geras. Nebijok, nebijok. Nebijau aš. Kaip sveikata dabar tavo? Gerai. Jeigu ne jūsų medus, tai dievai žin, kada būčiau pasveikusi. Na, o aš ir nežinojau, kad medus turi tokių nuostabių savybių. Šok! O! Nežinai. Nieko, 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 nieko. Kaip jauties? Ką? Gerai. Gerai. Milda atvažiavo? Atvažiavo. Su dėduku sėdi kieme. Klausykite, aš vakarop kuriu supirti. Gerai? Na, gerai. Tu pabūsi čia? Pabūsiu. Tai pabūk iki sekmadienio. Tai pabūsim iki sekmadienio? Tai pabūsim, pabūsim. Aš einu. Ugh, tu. Nebijok, nebijok. Danai. Gerai, danai, danai. Na? Jis nenumės manęs. Ne, nenumės, rabiai. Angelė? Gerai atrodot? Nevėluokit vakare. Į pirtį. Kaip? Man patinka, bet greit nebe. Patinka pas mane. Rytoj būtų gražu visiems nuvažiuoti prie motinėlės kapo. Saulius naują paminklą iš juodo akmens pastatė. Tai gal pasižiūrėtumėt. O kodėl jūs mums nieko nepasakėt, būtume visi susidėję? Tai kad ne per brangiausiai kainavo. Toks pažįstamas meistras darė. Kauliauskas toks, gal. Jonas. Jonas, Jonas, atsimenu. Atsimenu, jis dviem klasėm aukščiau už mane mokėsi. O per šventės jis šokti kviesdavo. Na, kogi tu? Aš viską, kaip pagalvoju, jeigu užsienio daktarai tokią lygą gal ir pagydytų, ką Arvidą šneka. Anksčiau niekas nebūtų išleidę išvažiuot, dabar labai brangu. O už mūsų pinigus nei kur išvažiuosi, nei kas gydys. Aš sakau, Mildelė, gal su Antanu pakalbėti. Iš širdies geros, užsieninių pinigų daug turi. Po pasaulį vis važinėja pažįstamų, jam visur pilna. Va, Saulius pašnekino, tai pažadėjo linų kombainų pasirūpinti. Antanas jau ir pats yra užsiminęs. Na, aš ką sakau, tai va visi susidedam, ką, kiek kas gali ir važiuok. Širdis mergelių linkia vilioti, linkia vilioti ir su... Tėvuk, kiek vandens? Į katilą 10 supilk ir tiek pat šalto. Tai 20? Tai labai daug. Labai daug. Labai daug. Širdis mergelių linkia vilioti.
linkę vilioti. Taigi, tai va, taip ir gyvenam. Galvojau, kaip čia prasitarus. Matai, Mildelė, mudviem su Sauliom, be moteriškės nekoks gyvenimas. Ir karvę melžti, ir kiaules šerti, ir valgi patiems gamintis. Žinoma, nekoks. O gal Saulius nusižiūrėjęs jau ką nors? Bus jis tau. Į Australiją vis laiškus. Rašo ir rašo. Virginijos ilgisi. Ilgisi. Kol jis kitą susirasta, aš seniai po Velėną būsiu. Nu, ką tu šneki niekus? Nu, šnekėt, nešnekėjęs. O taip yra. Nu, aš nebeturiu kada laukti. Vesti dukrelę nusprendžiau. Turim tai? O ko man juokauti? Anksčiau vis galvodavau. O dabar supratau, nebėr kada laukti. O kas jį tokia? Ramutė Varnežienė iš Pašilės. Mudu su ją dar prieš motinėlę susėdavom. O paskui rusams užėjus, juos visus į Sibirą išvežė. Tai va, matai, gyvenimas aplink ratu. Apėjo. O jūs vaikai ką sako? Ką vaikai gali pasakyti? Geri vaikai prieš tėvų laimę nešoka. Na, o jis sutinka? Ramutė Urnežienė? O ko jai spėriotis? Moteriškė, tai sveikatos, daug dėvė visoms tokiame amžiuje. Na ir iš veido nešpėtina. Jeigu tau labai reikia, vesk. Ačiū, dukrėlė. Ačiū, aš taip ir tikėjaus, kad tu taip pasakysi. Na, o baisus čia daiktas, jeigu kaip Dievas duos šitą charakterį, nesueisim, tai išsiskirsim. O jaunimas ilgai negrįžta iš miškelio. Ko šio dabar? Gal jos ten vilkai suėdė? Kam tu mane čia atsivedi? Nebijotum kitą kartą. Vilkai čia jau seniai gyvena. Nėra buvę, kad ką nors užpultų. O mane tai užpuolė? Ten tą medų atnešė į ligoninę? Na, mano vilkai užpuolė.
turėjau kažkaip gerintis. O pats, pats pabėgai. Nežinau, pagalvojau. Ką pagalvojai? Nežinau, ką pagalvojau. Taip jau ir nežinai? Tikrai. Noriu pabandyti vairuoti. Aš nemoku. Sėsk, aš išmokau. Neišeis man. Dar ne visos nuodėmės išmušė. Dar jų yra liko daug, daug, daug. Šliuk, dar šliuk dėl vandens. O, va, dujo. O, dujo nevanu. Taip, dar žiūrėk. O, išsišoka, išsinės. Nieko, nieko, tik daktarėlis pasijaučia. Nors kartelį. O, jai. Operacinio stavą. Nu, ką tai, ką? O, vyručiai. O, apačiai. O, o, čia labai jauku, ar ne, Angelė? Jauku. Ar galiu su tavim pasikalbėti atvirai? Žinoma, galit. Man atrodo, kad Saulius tau neabejingas. Tu jam patinki. Jūs juokaujat. Niekiek. Tu patikėk manim, intuicija niekada manęs neapgauna. Pavyzdžiui, jeigu Arvidas man meluotų, aš iš karto suprasčiau. Tu tiki tuo, ką aš tau kalbu? Taip, tikiu. Judu su Saulium tokie laimingi grįžat iš miško. Virginija ištekėjo. Ne, ne, tu pažiūrėk. Pažiūrėk ten tavo sūnaus nuotrauką. Jį atsiuntė. Visas į mamą. Jis turi grįžti į Lietuvą. Aš tai padarysiu, kad jis grįžtų. Vargu ar tau pavyks. Žinai, Sauliau, tavo sūnus dabar man artimiausias žmogus. Aš nieko neturiu. Nieko. O jinai? Angelė? Angelė. O kodėl klausi? Jinai tau patinka? Na, kas bus, jeigu abiem patiks? Ne, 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 tu atsakyk man tiesiai. Jinai tau patinka? O tau? O aš myliu savo žmoną. Jaunimas. Pliuškenas. Jaunimas? Pusė. Pusė.
Pats tikriausias jaunimas. Angelė, su Sauliu. Arvidai, aš vis tik tavęs norėjau paklausti. Ko? Kam tau tas lopinėlis žemės? Aš ne dėl savęs, dėl mūdymų. Man visur, visur bus gera su tavim, bet čia? Čia, na čia nebūtina gyventi. Savo dalį parduosim. Nusipirksim žemės kitur. Pasistatysim namą, savo namą. Aš galėčiau užsiimti privačią praktiką. Supulsim visi kaip vanagai. Mes, Janina, Juozas, Antanas. Nori pieno? Tu kažką nuo manęs slėpi? Ne, tikrai, aš užsimaniau pieną. Nori pieną atnešiu? Noriu. Nu va. Įsitikinęs, kad jau kitais metais durpių galėtų pristatyti apie 20 tūkstančių. Bandomai partija dar šiais metais. Pone Antanai. Taip. Esu girdėjęs, kad tam statarytis su įtavų firmą. Taip, tariausi. Bet jie kažkodėl mūsų lietuvių bijo. Bijo? Kodėl? Negali būti. Turbūt todėl, kad ne taip gerai pažįsta, kaip jūs. Negali. Jeigu jūsų firma, pone Otai, sutiktų tarpininkauti, aš manau, kad jų baimė gerokai sumažėtų. Mums reikalingos ekspertų išvados apie išteklius ir laboratoriniai duomenys. Suprantama. Kada mes galime atsiųsti savo žmones? Bet kada, nors rytoj. Taip. Dėl transportavimo taip pat nesijaudinkit. Aš jau kalbėjau su perkelos viršininku. Ja. Manau, kad dalį produkcijos pabandysim pristatyti laivais. Ja. Labai gerai, labai gerai. Už mūsų sėkmę. Į sveikatą. Pona Stanislavai. Gal kavos, ponia Otai? Ačiū, ačiū. Su Saulium kalbėjai? Pirvas kalbėjo su dėduku. Ar ką? Ką, ką? Susipyko. Dėdukas vesti ruošiasi. Ką? Atsipradau. Ką, ką? Ženytis dėdukas ruošiasi. Atsiprašau, ponia Otai. Ponai, išgerkim, kad visados būtume jauni. Kiekvienai moteriai ateina metas, kada ji privalo apsispręsti, kaip ji toliau gyvens. Šitą aš jau žinau. Tai va. Tu ir privalai ištekėti. Aš suradau tau jaunikį. Įdomu, ir kas jis toks? Saulius. Koks Saulius? Saulius Šeputis. Ką jis tau nepatinka? Patinka, nepatinka man. A? Ką mes šiandien? Koks
Koks išvaizdas vyriškas. Tu dabar turi žmoną ir sūnų. Su žmona jis seniai oficialiai išsiskyręs. Bet man, mes jų giminės, jis mano pusbrolis. Trečios eilės, Silvija. Vis tiek man. Devintas vanduo nuo kisėliaus. Aš kalbėjau su kunigu, vaikeli. Sakiau, kad jūs mylit viens kitą ir jis jūsų vedyboms pritarė. Mam, jau spėjo ir su kunigu apie mūsų meilę pakalbėti. Jis įdomu, kaip tu padarysi, kad mes suliepsnotume vienas kitam meilę begalinę? Liepsnojantį meilę greit virsta pelėnais. Aš noriu, kad tu būtum laiminga. Atrodo, Milda, jeigu atsirado tokia proga, reikia ryštis. Šitokia kelionė į Ameriką ne kiekvienas sveikas žmogus atlaikys. O tu negalvok. Sakytum, važiuoji pas svetimus, juk pas savus. Jeigu giminė pažadėjo padėti, vadinasi ir padės. Jeigu Antanas nebūtų paprašęs, nebūtų ir pažadėjęs. Jis nekvailas ir puikiai supranta, kad nekam kitam, o Sauliui juk mes žemę atidavim. Ir kaip galėdami jam dabar visi padedam. Kad ir mano Silvija. Pasiprašė darbę neapmokamą atostogų. Ir išvažiavo. Kur išvažiavo? Pas Saulių? Kaip? O ką jį ten veikia? Karves melžia, kiaulės šeria, valgį gamina. Kaime moterį juk darbų visada atsiranda. O ko jį taip staiga sugalvojo? Man nesuprantu. Bala nematė suaugusi mergina, aš į jos reikalus nesiruošiu kištis. Kaip iš mano, taip tegul ir gyvena. Žinoma. Mane truputį kitkas baugina, aš ilgai svarščiau sakyti tau ar ne. Ką? Pagaliau mūdvi seserys ir aš turiu tau pasakyti, ką aš galvoju. Žinoma. Milda, ar tavęs nestebina Arvido ir Angelės santykiai? Arvido ir Angelės? Kodėl tu klausi? Aš galbūt ir apsirinku. Bet tau išvažiuojant ilgam laikui gydytis negalėjau nepasakyti. Aš įtariu, kad Arvidas jai neabejingas. Aš prisipažįstu, aš niekada apie tai rimtai negalvojau. Angelė jauna, graži, nieko nuostabaus, kad ji gali vyrams patikti. Bet Arvidas... Ah, duok Dieve, jeigu iš tiesų taip, jeigu aš apsirinku. O man pasirodė, kad Angelė Sauliui nebejinga. Sauliui? Mhm. Ne tik ji, bet ir Saulius Angeliai. Aš tai pastebėjau, kai mes buvome pas tėvuką nuvažiavę. Kad tu būtų mačiusi, kokie jie laimingi grįžo nuo ežero, krikštodami kaip vaikai. Saulius ir Angelė? O ko tu stebiesi? Abu jauni gražus, iš jų išėjtų labai šauni pora. O ir tavo Silvijai ten nebereikėtų vargti. Na, su jaunais
Niekada negali žinot, ko iš jų laukt. Oi, tada ir pašėlai. Ai, tu ne užkraut mane šienų nori. Sumetam ir lekiam į tvenkinį, kaip įminti. Adai. Nenori, tvenkinį galima. Galima ir čia ir pabaliko dalyje. Tas tvenkinį, dabar daug nori. Padėk, Dieve. Tai dirbat ir linksminatės? Sveikas. Tai va, paskutinį nežymą paruožėm, baigėm. O druskos pilat? Kad nereikia, sausas. Žiūrėk. O, dėdė. Labas. Labas, vaikeli, labas. Oi, karšta. Nieko, nuovargis moga į sveikatą. Įkrisit į tvenkinį ir kaip ranka nuims. Taip. O kur šeimininkai, kad nei vieno nėra? Tai kad dėdė Saulius mechanizacijos dirbtuvės kažkokiu ten tepalų išvažiavo, o dėdukas pastado mamą išėjo. Tai gal greitai grįžti žadėjo? Nežinau, Saulius nieko nesakė. O dėdukas, tai nu, kaip vakar išėjo, taip ir nėra. Mano. Dėkoju. Su kuo kalbu, atleiskit, kaip nepažinau. Labai gaila, ponė Šerputė, bet aplinkybės neleidžia man prisistatyti. Pagaliau tai nelabai svarbu. Mes turime jums pasiūlymą. 25% nuo jūsų pajamų. Galvojame, jūsų neišgazdins. Kokie procentai, apie ką jūs kalbat, nesuprantu. Ponė Šerputė, jūs žinote, kokie dabar laikai. Viskas brangsta, gyventi darosi vis sunkiau.
O gyventi visiems norisi. Mes jūs apsaugosime nuo daugybės nemalonumų. Šiais laikais visko pasitaiko. Mašinos plaksta, namai dega, žmonės žuva. Taip, kad mums atrodo 25% vardan ramybės tikrai ne per daug. Priešingai atveju pat suprantat. Gal mes galėtumėm susitikti ir aptarti tą jūsų pasiūlymą? Tokie dalykai telefonu nesprendžiami. Ateis laikas, susitiksim. Gerai pagalvokit, 25% ir mes tampame draugais. Antanai, atsitiko kas nors? Ne, nieko ypatingo. Skambina iš vienos firmos. Bankas nutraukė finansavimą. Sveika, gyvas jau. Sveika. Atsitiko kas? Šis bėtas. Taip aš. Tai aš jums netrukdysiu. Gal arbatos? Gal arbatos. Truputėlį. Įda, kavos patako. Paskutinį. Šiandien paskutinį. Na, pasako, kokias bėdas tave ištiko. Broli, žinai, aš galvojau sakyti tau, nesakyti. Bet nu, tu vienintelis, kuris gali mane iš artimųjų užtarti. Supranti, Silvija išvažiavo pas dėdį ir jau mėno kaip ten. Į kaimą. Taip. Vaik. Ir tu dėl to pergyveni? Janina, Janina. Taigi ten puikiausios atostogos, kurortas. Jeigu aš galėčiau bent porą dienų ten ištrūkti, aš būčiau laimingiausias žmogus pasaulyje. Jinai darbą metė. Jinai ruošiasi visam laikui ten pasilikti. Nu ir puikur, tegul pasilieka. Padėk Dieve, kaip sako. Jaunų bernų kaime daugėja. Apsuks kokiam jaunam ūkininkui galvą, pamatysi, po kurio laiko pati pavydėsiu. Broli, bet supranti, jinai jau apsukta. Ir jinai kitam jau apsuko. Ką tu sakai? Tai ir sakau. O tu žinai, kas jos išrinktasis? Na, na. Koks Saulius? Šeputis? Ar jūs pabūdo? Jis tau nešauk. O, giminėlį, iki tvai medelis. O, Jėzau. Tėvas įkopęs į 90 žemėsi. Pusbrolis su pusės ar žemėsi. Saulius gyjai pusbrolis ar ne pusbrolis? Trečios eilės. Koks skirtumas trečios ar penktos? Trečios eilės pusbrolis ir pusės ir gali vestis. Ach, trečios gali, o penktos nebegali. Aš su tėve kunigu kalbėjau tu. Ach, tu jau ir su kunigu suspėjai pasikalbėti. Ką man daryti? Mane ta linija visai iš proto išvedė. Aš kai vieną likau, Antanė, aš jau ir taip įmigdomųjų neužmėgų. Aš įsivaizduoju, kokios kalbos kilus. Na, ką man daryti, na? Na, gerai. Ar aš gal ta, kad man toks likimas, aš visą gyvenimą vietą, aš galvoju, kad tu nors vienintelis mane užtars. Nu, gerai, gerai, nusiramink, ką nors sugalvosiu. Nereikia vykti šalin baubo, kurio dar nėra. Dovanok, aš pasikarščiau. Aš taip ir žinau. O galų gale, jeigu jau taip atsitiko, tai reikia galvoti, kaip jiems padėti, o ne šunimis pjudyti. Laura Įbūda! Aš taip ir žinau, kad tu šitaip kalbėsi. Ai, nusiramink. Sėsk mažu. Kas atsitiko? Ai, ne, nieko. Nekreip dėmesio viskas, o mes truputį dar pasišnekėsim. Gerai, gerai, aš jums nekabdėsiu. Ačiū. Na, mes dar truputį. Aš neilgam. Ne, mes paskui pasigalbėsim. Klausyk, Janina. Prieš keletą dienų čia man siūlė vieną parduotuvėlę pirkti. Dabar man toptelėjo į galvą mintis. O kodėl mums dviem jos nenusipirkus per pusę? Kaip tu? Parduotuvė? Nu. Tu ką? Tu galvoji, kad aš turiu tiek pinigų? Čiagi reikia pasakiškos sumos. Nu, sumos reikia. Bet jeigu reikia, tai kaip sako, ir ieškosim.
Bet jeigu tu sutiktum joje prekiauti, man kažkodėl atrodo, kad tu sugebėtum. O laikui bėgant gal ir viena taptum jo šeimininkė. Tai kaip sutarė. Tu ką, juokauju. Tai jeigu tu sutinki, tai aš paskambinsiu tiem žmonėms. Po kelių dienų susitiksim ir pabaigsim tvarkytos reikalus. Aš nežinau, kaip tau ir dėkoti. Ir surask man algį. Man reikės jo meistro rankų. Ten reiks kai ką paobliuoti, patvarkyti. Gerai, būtinai surasim. O dėl Sauliaus ir Silvijos, tai man atrodo, kad tu nepergyvenk. Čia grinai jų asmeninis reikalas ir niekam nevalia kištis jų reikalus. Aš tik bijojau dėl to apkalbų. Maurai! Pažiūrėk, kokį šunį nusipirkau. Maurai! Maurai! Aš jau mačiau. Aš dar. Na. Aš dėl Mildos. Na. Man atrodo, kad jos prielankumas Angelei ir Arvidui patiklumas baigsis liūdnai. Antanai, ta panelė ne tokia dora, kaip Mildai atrodo. Aš turiu mentį Arvido ir Angelės santykius. Tu manai, kad jinai Arvido mėlužė? Aš 100% negaliu tau šito pasakyti, bet man jų santykiai kelia įtarimą. Ar tau kas nors sakė, ar tu pati matėjai? Viešpatie, Antanai. Taigi moteris per devynės sienas tokius dalykus jaučia. O Arvidas elgiasi įžuliai, drąsiai ir akiplėšiškai. Jis galvoja, kad niekas šito nemato. Tu irgi nieko nematai. O man atrodo, kad Arvidas ne šiaip savo į namus šitą panelę atsivilko. Ne. Mildo ją pasikvietė. Eik tu, Antanai. Argi tu nežinai, kokia jį patikli. Juk ją bet kas gali apgauti. Ir iš viso, kas ta panelė per tokią vieną. Pasakyk tu man. Švenčiam tėvuko jubiliejų, taip? Giminės šventės. Taiga atsiranda vilkų apkandžiota balius sugadintas. Arvidas ją vėl atsitempė į tavo namo, į kurtuves. Taip? O dabar girdėjau, kad pas tėvuką buvo nuvažiavę. Ką tu sakai? Taip, reikia dar, kad tik tai sesers vyrą paviliotų. O mes visi būsim ramus ir nieko nematysim, taip? Grįš Milda iš Amerikos ir randa šitą panelę savo apartamentose svieto pabaiga, broli. Na gerai, gerai, nusiramink, ką nors sugalvosi. Sugalvok, Antanai, ką nors geriausiai, kad jos iš viso tarp mūsų nebūtų. Kuo toliau nuo giminės, supratai? Klausyk, o tu dėl tos parduotuvės rimtai? Taigi susitariu.